Sveiki, brangūs žiūrovai ir klausytojai. Džiaugiamės, kad jūs prisijungėte tolimesniam Biblijos tyrinėjimui. Šiandien su jumis sveikinus aš, Laurynas, ir pastorius Deividas. Sveiki, mėly žiūrovai, rašto tyrinėtojai ir tau labas, Laurynai. Sveikas. Taigi, pažvelkim šiandienos temą apie viltį, prisikelimo viltį Senajame Testamente. Iškart pradėsiu nuo rašto eilučių. Tai yra Hebrajų 11, 17, 19. Tikėdamas Abraomas atnašavo Izaoką, kai buvo mėginamas. Jis ryžosi paukoti net viengimį sūnų. Jis suprato, kad Dievui įmanoma prikelti net mirusius. Todėl atgavo sūnų kaip įvaizdį. Taigi, tokia tema apie prikelimą kitos religijos, rytų religijos nieko nekalba apie gražinimą asmenybės į gyvenimą po mirties. Iš biblinių atvejų mes kalbam apie būtent asmenybės prikelimą iš dulkių, iš nieko. Taigi pažvelkime į Seno Testamento knygas, pakalbėsim apie Jobą, Psalmes, Izaiją, Danieliaus. Taigi, Deividai, gal pradėkime tada nuo Jobo. Ką matom Jobo knygoje dėl prikelimo? Taip, nes priminsiu galbūt, kad visą šį ketvirtį nuo spalio mėnesio pradėjom tyrinėti temą apie amžiną viltį. Ir mes jau kalbėjom apie tai, kad Dievas sukūrė žmogų, žmogus nusidėjo ir per tą nuodėmę atėjo mirtis į pasaulį. Ir taip pat praeitą savaitę mes kalbėjom apie žmogaus prigimtį, kad žmogus yra mirtinga būtybė šiandieną. Ir kaip Laurynas minėjo, mes šią savaitę turime temą, kurioje norime apžvelgti apie prisikelimą Senajame Testamente. Tu perskaitai, Laurynai, iš Hebrajų laiško tekstą, kuris kalba apie Abraomą, kaip jis atnašavo Izaoką. Ir jisai sako, ryžosi tokiam žingsniui, kad turėjo tikėjimą, kad jis vis tiek bus prikeltas. Ir čia prašyta istorija, kuri yra pradžios knygai 22 skyriui nuo 1-3 eilutės. Yra dar įdomi viena vieta, Senajame Testamente, kalbant dar prieš Jobą, kadangi mes šiandien paliečiam tekstus, kuriuose kalbam apie, kaip mes suprantame, apie prisikėlimą, noriu perskaityti vieną tekstą, kuriame taip pat yra kalbama apie prisikėlimą dar prieš Jobo knygą, gerai? Išėjimo knygoj, 3 skyriui, čia yra pasakoma, kaip Dievas pašaukė Mozę prie degančio krūmo, kuriam buvo duota pavedimas eiti ir išvesti Izraelį iš Egipto nelaisvės. O štai tekstas išėjimo 3 skyriui, 6 lutei. Dievas jam sako, aš esu tavo tėvo Dievas, Abraomo Dievas, Izaoko Dievas ir Jokūbo Dievas. Laurynai, ar tu girdi šitam tekste kažką apie prisikėlimą? Nelabai. Įdomu, kad daugelis iš mūsų turbūt šitame tekste nematome apie tai kalbant, bet Jėzus Evangelijoje pagal Matą 22 skyriuje, kada pas jį atėjo sadukėjai su klausimu, kas bus su žmona, kuri pagal Seno Testamento mokymą, pagal Mozės raštus, buvo toks pavedimas, kad jeigu miršta vyras ir jis turi brolį, tai brolis turi vesti jo žmoną. Bet tiesa, dukė atėjo pas Jėzus tokiu klausimu, sako, ten buvo 7 broliai ir visi mirė į pailiui ir visi vedė tą moterį, sako, tai kas bus prisikėlus, kieno žmonai nai bus, kurioji 7. Tokį provokuojantį Jėzui klausimą uždavė.
ir galvoja, kad jis neturės ką atsakyti. Ir tada Jėzus labai įdomiai jiems atsako. Tai paskaitysiu iš Mato 22 skyriaus 29 eilutės. Jėzus jiems atsakė, jūs klystate nepažindami nei raštų, nei Dievo kalybės. Prisikėlę nei ves, nei tekės, bet bus kaip Dievo angelai danguje. O apie mirusių prisikėlimą, ar nesate skaitę, kas jums Dievo pasakyta? Aš esu Abraomo Dievas, Izaoko Dievas ir Jokūbo Dievas. Jis ne mirusiųjų, bet gyvųjų Dievas. Pastebėjai, kad Jėzus cituodamas to žodžius, kuriuos Dievas kalbėjo Mozė iš degančio krūmo, sako, kad šitose žodžiuose yra kalbama apie prisikėlimą. Jėzus pats aiškina tai, ką Dievas pasakė Senam testamente. Ir jisai mato tame prisikėlimo viltį. Tai, ką aš noriu to pasakyti, kad yra tam tikri tekstai, į kuriuos mes kartais nekreipiam dėmesio, bet kuriuos Jėzus parodė, kurie kalba apie prisikėlimą. Tai... Čia biškai įsiterpsiu, bet čia jau labai taip, kaip sakyti, aukšto lygio suvedimas. Paprastam, aš suprantu mintį, bet paprastam rašto skaitytojui, tai šita mintis taip lengvai nepasiekiama. Suvesti tada pasakytą, atrodo, aha, nu pasakė, taip, atrodo, sakytum, prikelimo, tai atrodo, tai čia filosofija, pritemta filosofiškai, kad čia apie prisikėlimą. Bet kaip paėmė iš Mato dabar, kaip paėmė, kuri praplečia tą eilutę. Tai paaiškina. Taip, ir Jėzus sako, kodėl jisai mato ten prisikėlimą, todėl, kad jis duoda komentarą tokį, sako, Dievas yra ne mirusių, bet gyvųjų Dievas. Ir jeigu jis save vadina Abraomo, Izaoko ir Jokūbo Dievu, jisai sako, Dievui jie yra gyvi. O kodėl jie gyvi? Todėl, kad Dievas žiūri per kitą prizmę, ne tai, kad jie mirė, o žiūri per tą prizmę, kad jie bus prikelti. Mhm. Ir tai įdomu, ką aš norėjau parodyti, koks įdomus principas yra, kai tu skaitai Seną testamentą ir lygiai taip pat, kaip mes skaitom apie Abromą, Naujam testamente Paulius laiškė žydams kalba, kad sako, Abromas turėjo viltį, bet Senam testamente mes to nerandam apie prisikėlimo viltį, bet Naujam įduodama įžvalga suprasti, kad Abromas ryžosi tokiam žingsniui, turėdamas prisikėlimo viltį. Ir galvoja, jeigu jisai paukos sūnų, jeigu to Dievas nori, tai Dievas, kadangi pažadėjo, kad iš tavęs kils tauta, tai jinai negali kitaip kilti, kaip tik mano sūnus turi būti prikeltas, nes prieš tai buvusį sūnų Izmaelį Dievas atmetė. Ir sako, iš šito bus tauta. Tai jeigu aš turiu jį pauko, tai logika verčia mąstyti, kad jisai turi būti vėl prikeltas. Mhm. Tai dabar... Turint va tą principą tokį, dabar galime įti ir Jobo knygą. Aš tai norėjau kaip įžangą parodyti, kad kaip Senam testamente tekstuose iškyla ta prisikėlimo viltis, nes jinai taip lengvai nėra matoma. Jinai nėra tokia ryškia kaip Naujam testamente. Yra dar toksai komentaras, kad tais laikais vaikų aukojimas nebuvo nieko naujo. Taip, pagoniškose tautose būdavo tokie dalykai. Ir... Bet tik mes žinom, kad Dievas buvo prieš tai. Bet jis, kadangi Dievas žino, kad jisai neleis iki galo tą meitį, bet norėjo išbandyti, pažiūrėti, kiek Abraomas toli pasiruošęs, kiek, kaip sakyti, kiek toliai su Dievu arba kiek klausyti jo pasiruošęs, iki kokio lygio, iki kokio laipsnio. Mhm. O mūsų situacija nebūtų, kad mes pagalvotumėm, jog tai vis dėlto ne Dievo paliepimas. Čia turbūt priklauso nuo, kiek artimai pažįsti Dievą ir kiek tu atskiria jo balsą nuo kitų balsų. Mhm. Gerai, grįžtame į Jobo knygą. Arba pradedam. Taip, tai Jobas, turbūt reikėtų irgi žmonėm priminti, Jobas, kas tas Jobas. Jobo knyga tokia yra šventajame rašte, Senajame testamente. Ir rašto tyrinėtojai mokslininkai sako, kad tai yra pirmoji parašyta Biblijos knyga, nors jinai nėra pačioj pradžioj. Ir man teko girdėti visiškai neseniai vieną teologijos daktaro klausiausi, kuris sako, kad Jobo pirmas skyrius, epilogas, prologas ir paskutiniai skyrė epilogas, tyrinėjant lingvistiniu būdu, matoma, kad tai yra Mozės kalba parašyta. Nors visa likusi knyga, sako, tikriausiai Jobo parašyta, nes skiriasi lingvistinė išraiška jos.
Tai Jobas buvo toks žmogus, kuris buvo teisus Dievo kyse, ištikimas Dievui ir kurį Dievas leido šetom išbandyti jo tikėjimą ir jo teisumą. Ir tas išbandymas pasireiškė to, kad jis prarado visą savo turtą, prarado namus, savo ūkį didžiulį, kurį turėjo, prarado vaikus, kuriuos jis turėjo nemažai jų. Ir galiausiai pats susirgo sunkia liga. Liga, kuri ėdė jo kaulus ir buvo jo oda. Ir likusi Jobo knyga aprašo jo svarstymus, kodėl jam tai atsitiko. Ir ateina pas jį trys draugai, vėliau dar vienas prisijungia, pagosti jį, o tiksliau parodyti jo kaltę. Ir dabar atsiverskim Jobo 19 skyrių. Tai yra, iki to laiko jis kalba apie savo kančią. Ir Jobo 19 skyriui aš norėčiau perskaityti nuo 23 iki 27 eilutės jo žodžius. Ir jisai taip sako, o kad mano žodžiai būtų užrašyti, o kad jie būtų surašyti į knygą, o kad geležies plaktukų ir švinų jie būtų amžinai iškalti ant olos. Tai kaip kokius žodžius jis norėjo amžinti. Apie ką jis čia kalba, kad norėjo, kad tai, ką jis dabar pasakys, kad liktų amžiams, visoms likusiems kartoms. Ir štai kokie tie žodžiai. Juk aš žinau, kad mano atpirkėjas gyvas. Galų gale jis pakils kaip liūdytoje žemėje. Arba kiti vertimai sako, pakils kaip liūdytojas virš dulkių. Net kai liga jau bus suėdusi mano odą, savo kūnu matysiu Dievą. Matysiu jį savo, o ne kieno kito akimis. To trokšta širdis mano krūtinėje. Įdomus tekstas. Tiesiogiai mes šiandien randam žodžio prisikėlimas, bet ką randame? Tai sako, kai liga jau bus suėdusi mano odą, ant manęs nieko neliks, aš turiu, jisai išreiškia tikėjimą, kad vis tiek savo kūnu matysiu Dievą. Savo akimis. Ir toliau sako, ne kieno kito akimis, bet savo. Tai šituose dviejose tekstuose aš matau tokį dalyką, kad jis kalba apie tikėjimą, kad jo kūnas vis tiek bus atkurtas po ligos kažkada. Ir ne tik kūnas, bet ir jo tapatybė bus atkurta. Nes jis matys viešpatį ne kieno nors kito akimis, bet savo akimis. Ir pagrindinė mintis yra tokia, kad vis tiek ateis diena, kai aš pamatysiu savo Dievą. Iš kur mes daug labai lūčių imam apie remiame šiaip tai Jobo knyga. Iš ten labai daug informacijos iš tiesų apie Dievo pažinimą ir labai praturtina Senąjį Testamentą iš tiesų. Tai klausimas, iš kur pasi toksai pažinimas buvo tam laikmečiui? Sunku dabar pasakyti. Greičiausiai tai, kaip ir daugelis tuo metu, Dievo žodis eidavo iš lūpų į lūpas, nes tuo metu tokio kaip švento rašto tikrai neturėjo. Labiau, kad jeigu mes tikim, kad Jobo knyga buvo pirmoji parašyta knyga, tai mes matome, kad jis netgi nesuprato, kad yra šetonas. Ką ta knyga atskleidžia, jisai nežinojo, kad jisai yra išbandymo objektas tapo. Dangus visa visata stebi jį, jisai to nesuprato. Bet labai įdomus kitas dalykas, 25 eilutėje, kur mes skaitim, jisai sako, juk aš žinau, kad mano atpirkėjas gyvas. Ir jisai kalba, kad jis turi labai tvirtą įsitikinimą. Jisai žino, kad jo Dievas yra atpirkėjęs ir sako, jis pakils kaip liūdytojas žemėje. Ta žodis liūdytojas tai daugiau yra kaip netgi advokatas turi reikšmę Senam Testamente, ta žodis gynėjas jo. Ir sako, vieną dieną jis pakils ir apgins mane. Reiškiasi, tas pažinimas Dievo ateina iš lūpų į lūpas, dar nuo tikriausiai nuo Adomo ir Ievos laikų, nuo Nojaus laikų.
Žiūrėk, tai čia jo apgins Dievas, bet ar ne Dievas jį ir įtraukia į šitą visą išmėginimą, kuris, nu, labai nekoks. Iš šono paskaičius Jobo knygą atrodytų taip mažų mažiausiai nesąžininga biški. Na, matai, kaip įtraukė, Dievas įtraukė jį anksčiau, todėl kad jis buvo išbandomas dėl to, kad jisai tikėjo Dievu ir gyveno pagal Dievo valią. Ir kada Šėtonas, mes skaitom Jobo knygų įžangui, kad Šėtonas atėjo pas Dievą ir sako, Jobas tau tarnauja ir tau ištikimas yra tik dėl to, kad tu jį laimini, kad tu jam duodi visko apšiai. Aiškiasi, jau Jobo ir Dievo santykiai buvo daug anksčiau pastatyti, negu ateina išbandymas. Mhm. Mes čia tokį klausimą, čia toksai, žinai, pamastymų iš šono yra, kaip galim pasitikėti Dievu, kai gyvenimas yra žiaurus ir neteisingas. Iš šito man kyla, ne šito aš tavęs klausiu, bet iš šito man kyla klausimas, kodėl, pavyzdžiui, žmonės kaltina per savo sunkumus ir nelaimės, kodėl kaltina Dievą. Kodėl, pavyzdžiui, kodėl pas mus yra toksai supratimas, kad va, ten Dievas mane baudžia, tenai mane Dievas persekioja ir laužo man kaulus. Ir kodėl niekad, kai žmogui ištinka nelaimė, ar jis nukrito ar ne, kodėl nesako, ot velnės pakišo koją ar ne? Arba... Jo, sako, Dievas baudžia, persekioja ir automatiškai, ar tai yra kažkoks susikurtas mūsų įvaizdis? Iš kur šitas atėjo? Taip. Aš galvoju, kad tai yra subtilus Šėtono veikimas, visa, kas bloga, nukreipti į Dievą ir padaryti jį tokiu kaltininku viso to blogio žemėje. Kad lygiai kaip Jobui, nu, ar dar tu ilgai tarnausi šitam Dievui, kuris tau leido. Ir mes matom Jobo knygoje, tarkime, žmona jo, kuri liko gyva, bet kurie ateina pas ir sako, nu, kiek tu čia ilgai kentiesi, prakeik Dievą ir mirk. Netgi žmona jo nepalaikė jo. Bet taip. Trys draugai, kurie buvo, irgi jį kaltino to, kad jisai, jeigu taip atsitiko, reiškia, tu kaltas esi. Tu nusidėjai prieš Dievą ir Dievas dabar baudžia. Ir jie bando tarsi apginti Dievą, jo bokysė. O Jobas, ko nori, visa šita diskusija jo vyksta, kad sako, aš noriu sutikti su Dievu ir išsiaiškinti, kodėl jis man davė tokį dalyką, nes aš nematau kaltės savyje. Gerai, čia prasilenkia elementarioji logika su to, kur pasakėjai irgi. Mes dabar grįžtam prie mūsų temos dėl prikelimo. Elementarioji logika, tu žinai, kad Dievas yra gyvybės šaltinis ir tu planuojasi, kad jis tave prikels, ar ne? Ateina žmona, sako, keik ir mirk. Taip? Mirte mirk. Ta prasme, net neapeliuok į prisikėlimą. Geriau, ta prasme, visišką nesąmonę pasako. Ne tai, kad keik ir pykis, bet keik ir dar ir numirk. Prakeikės. Nu, tai tada iš vis realiai tai pasako, susinaikink. Taip. Tai čia pats Šėtonas atėjo. Kokia čia žmona? Tai mes matom, kaip Šėtonas panaudojo gyvatę pačioj pradžioje, kad sugundyti Jėvą ir Adomą nusidėt. Lygiai taip pat šiandien Šėtonas ateina, kalba mums per kitus žmonės, kada jisai žmonės neatskiria, kas jų mintyse, kas jų pasėjo mintis jiems, nepažindami Dievo, koks yra iš tikrųjų Dievas, žmonės dažnai atstovauja ir Šėtoną. Pameni, kai Petras atėjo, bandydamas apginti Jėzų. Ir sako, Jėzus sako, man reikia į Jeruzalę, aš ten turiu mirti. O Petras, ne, mano viešpatie, jokių būdų, tau neturi taip atsitikti. Tu neik ten. Ir ką jis atsakė, atsitrauk nuo mane Šėtone. Tai čia akivaizdus, tiek Jobo knygoje mes matom, žmona buvo panaudota piktojo, kad Jobo sugriauti viltį jo į prisikėlimą ir kiek tu čia lauksi, Dievas pamiršo tave, jeigu Dievas mylėtų tave, neleistų tau taip kentėto, jeigu tu taip kenti, tai prakeik tą Dievą ir eik su savo vaikais, kurie jau žuvo. O čia vis tiek reikėtų neužmiršti, kur yra didžioji vertybė, ar tai yra šis gyvenimas ir kitas gyvenimas. Taip, bet va čia įdomu, kad Jobo knyga baigėsi to, kad Jobas nors ir nesuprato Dievo, bet jis liko teisus Dievo kyse,
nes jis iš tikrųjų iškentė tą kančią ir kančios metu nei karto nenusigrėžė nuo Dievo. O trys draugai, kurie tarsi ir teisingai kalbėjo apie Dievą, bet jie nekentėjo. Tai jie Dievo akise liko kaip nedorėliai, kurie iškraipė kelius. Mes grįžtam prie to pačio klausimo, o kodėl žmogus sunkmečių turėtų keikti Dievą? Nu, sakai, neišsižadėjo. Kodėl, jeigu tau yra sunku ir tau yra vienintelė viltis, realiai vienintelė viltis yra įkūrėja, kodėl tu jį turėtum jo atsisakyti ar smerkti? Ar, nu? Aš manau, kad krizė gyvenime, kaip ir Jobo, iš tikrųjų nepakeičia to, kas yra, jinai išryškina tai, kas yra. Ir jeigu pas tavi yra stiprus tikėjimas Dievu, tu pasitiki jo, tu turi viltį, kaip jisai sako, aš žinau, kad atpirkės gyvas. Jeigu aš tai žinau, jau gyvenu net netikėjimu, bet įsitikinimu tokiu, tai krizė atėjusi nepakeičia nieko. Bet jeigu tas tikėjimas buvo ale, tai toks dėl žmonių akių tik tai, kad populiaru yra šiandien, patogu galbūt tam tikrų metu. Tai kai krizė ateina, tai tokie žmonės ir išryškėja, kad jie buvo prisidengę tik tai ir to tikėjimo nėra, ir tada jie keikia Dievą arba nusigrėžė nuo ir sako, man nereik tokio Dievo, kuris yra toks žiaurus, leido prarasti man mylimą sūnų, mylimą žmoną ar vyrą ar dar kažką. Tai. Ir gaunasi, kad šetonas čia toks nelabai kaltas. Taip, jisai nuo šaly lieka. Nors jis visą tai sukėlė, bet jisai savęs neatskleidžia Jobui. Mhm. Gerai, keliaujam į psalmes. Gerai. Ar galėtum tada gal paskaitom psalmių 49-16? Paskaityk. Žinok, neturiu Biblijos prieš akis. Gerai, tada aš paskaitysiu. 49 psalmė, 16 eilutė. Bet mano gyvastį Dievas atpirks iš Šeolo nagų, nes jis teiksis mane pasiimti. Įdomus tekstas, reiktų galbūt vėl skaitytojus supažindinti su šios psalmės kontekstu. Platesnį man labai patinka visą laiką įtyrinėm kokį nors tekstą matyti visą kontekstą. Nes yra, sako, tekstas be kontekstų yra pretekstas. Aš sakau, matau labai tokį užtikrinimą ir pas tą, ir pas šitą, kad tikrai būsiu prikeltas. Realiai pas mus šiandien kasdienis klausimas yra, ar tikrai aš būsiu prikeltas, ar tikrai būsiu prikeltas. Taip. Ko aš galbūt nepabrėžiau dar pas Jobą, kad Jobas, kodėl jis turėjo tokį tvirtą įsitikinimą, kad jo kūnas bus atkurtas ir atkurta tapatybė, dėl to, kad jisai turi atpirkėją. Ir jeigu mes skaitome šitą psalmę, atkreipdėmės į vieną žodį, dar kartą paskaitysiu tą 16 eilutę. Bet mano gyvastį Dievas atpirks iš Šeolo nagų. Šeolas tai pragaru. Arba kapas, suprantama buvo, visinam testamente. Nes jis teiksis mane pasimti. Čia psalmininkas irgi kalba apie atpirkimą. Ne šiaip savo prikels, o yra visą laik minimumas tas žodis atpirkimas. Atpirkimas tai reiškia, kažkas kažką sumoka už tave. Ir labai įdomu, jeigu mes skaitytume šitoj psalmiai nuo 6 eilutės iki 9, čia mes matome apie tą kainą. Aš perskaitysiu gerai. Mhm. Kodėl turėčiau bijoti vargo dienomis, kai mane apninka nedori priešai? Žmonės, kurie pasitiki savo turtais ir didžiuojasi savo lobių gausumu. Jok žmogus negali savęs atpirkti ar mokėti Dievui savo išpirkos. Žmogaus gyvasties kaina per aukšta. Ką jis galėtų mokėti, niekada nebūtų gana, kad sulaikytų jį nuo kapo ir leistų jam amžinai gyventi. Taigi šitoj psalmiai sakoma, kad žmogus neturi tokios sumos ar kažko, kad jis galėtų sumokėti, kad galėtų gyventi amžinai. Na, gerai, o kaip tu sakėjai, mes kalbame apie žmogaus prisikelimą, kai kalbam. Tu sakai ne prikelimą, o prisikelimą. Čia gal reikėtų šitą irgi pabrėžti. Nes
Nu, ne žmogaus prisikelimas, negi ne pats prisikeli, ne pats prisikelsi. Teisingai. Žmogus negali pats prisikelti, tiksliau būtų vartoti žodį prikelimas, kaip tu sakai, kad bus prikeltas. Ir šiaip šita psalmė, jos kontekstas labai įdomus, jinai kalba apie turtingus žmonės, apie šio pasaulio didžiūnus. Ir netgi pačiai pradžiai psalmininkas kreipėsi, sako, klausykit visi pasaulio gyventojai, pasiklausykit visi žmonės, ką pasakysiu, didžiūnai ir prastoliai, turtoliai ir vargšai. Tai kreipėsi ir į tuos didžiūnus galinguosius šio pasaulio ir į prastus, paprastus žmonės. Ir sako, yra žmonės, kurie labai turtingi šitam pasaulyje ir jie pasitiki savo turtais ir galvoja, kad turtai jos išgelbės. Bet mintis tokia yra, sako, kad žmogus mato, kad miršta net išmintingiai, kaip ir kvailybei nemokšo, šį 11 eilutę skaitau, palikdami kitiems savo turtus. Kapas, amžini jų namai, buveinė per kartų kartas, nors savo vardu jie praminė šalis. Taigi, ką šita psalmė sako, kad šiandien žmonės miršta visi, nesvarbu, kokia tavo socioekonominė padėtis, miršta didžiūnai, miršta prasti žmonės, miršta turtingi, miršta vargšai, miršta net gyvūnai, augalai miršta, tai yra likimas visų toks pats. Bet šita psalmė pažymė vieną skirtumą tarp tų, kurie miršta pasitikėdami Dievu ir tų, kurie netiki Dievu. Ir tie, kurie pasitiki, sako psalmininkas, bet aš žinau, kad mano gyvas į Dievas atpirks iš kapo nagų, šiolo nagų, nes jis teiksis mane pasimti. Mes matom, galutinis likimas skiriasi. Tų, kurie pasitiki turtai šitoj žemėje ir tų, kurie pasitiki Dievu. Čia, žinai, kaip stalo žaidimas šitas gyvenimas. Tu pradėjai nuo nieko, išsipakavai visą talentą, pražaidėjai, kažkas laimėjo, kažkas tapo turtingiausiu, kažkas pralaimėjo ir laiką žaidimą sudėti atgal į dėžutę. Taip. Ir išeini tu, ten prisikaupęs milijonų, išeini tu be nieko, žaidimas baigėsi. Aš nesuprantu, kodėl žmonės, pavyzdžiui, kodėl žmonėm tas nesuprantama. Čia kaip sapne, aš labai daug esu sapne visko gavęs, prisipirkęs, atradęs, bet tu atsibundi iš jo ir tu nieko neturi. Tai lygiai tas pats, lygiai tas pats su gyvenimu. Tu užmiksi ir tu nieko nenusitemsi. Bet gal kokia argumentacija, gal juos veda ta mintis, kad tu paliksi savo vaikam ir jie toliau užkariaus pasaulį. Iš tikrųjų, matai, man sunku suprasti šitą dalyką ir paaiškinti, nes, tarkim, šiandien, kai žmonės nori ten, nu, net užkariaut žemės, ten užgrobti kitų turtą, nu, mes girdim, netgi šiandieną apie kai kurios žmonės ten neturi jau ne milijonieriai, o milijardieriai, ten turtas jų skaičiuojamas milijardais, dešimtim, šimtais milijardų. Nu ir ką tas duoda žmogui? Laimės lygis vis tiek, ten yra riba, kiek tu turi turėti, tu pasiekiai tą ribą, kad tu gali, tau nereik galvoti apie rytojų, ką tu valgysi, kaip tu sumokėsi mokesčius, tu gali planuoti atostogas. Ir visa, kas yra virš tos jau ribos, nepadidina laimės. Aš sakyčiau, netgi prideda rūpėšių, nes tada jau galva skauda, kaip išsaugo tos milijonus milijardus, nes jeigu jie pradingsta per kokias nors ekonominės krizės, tai kiekgi nusižudo tų turtolių. Bet kam reikalinga turėti, jeigu tu žinai, kad mirsi, aš šito nesuvokiu, jų mąstymo, jų pasaulėžiūros ir nu, vaikam paliksi, galbūt vaikai bus turtingi, bet ir jie mirs. Nu, yra riba, kad tu negali išnaudoti viso turto. Tu gali turėti visą žemę, bet nu, kad tu nepanaudosi, tavo gyvenimas per trumpas yra, jeigu tu gyventum 1000 metų kaip Adomas, tai gal dar ir prasmė būtų. Na gerai, nebent jie turi savo susikūrę religiją. Žinai, jie sugalvoja, jeigu tu čia būsi sėkmingas, tu ir dangaus karalystėje būsi sėkmingas. Mes žinoma, būdu viena religija, kuri skaito, kad labai populiari, tarp kitko ir Lietuvoje, kurie skaito, kad tu į dangaus karalystę ten visi papuls įvairiom kastom, pagal tas kastas jie tenai, kas ten bus aukštesniai kastai, kas darbininkai bus ir kas toliau. Taip, tai jeigu tu tuom remiesi, jeigu turtuolis, tarkim, supranta, kad jisai čia nugalėjęs ir dangaus karalystėje jisai bus
paglostytas už tai, kad jisai šaunuolis ir jisai ten irgi bus turtingas. Čia yra jo susigalvota filosofija. Na tai matai, Jėzus pasakė palyginimą Lukas 16 skyriui, kad turtuolis ir Lozorius. Turtuolis galva, kad turtai padės jam patekti amžiną gyvenimą, o elgeta, kuris prie jo vartų sėdėjo ir prašė jam paduotų vandens atsigertas, nedavė. O paskui toje istorijoje parodoma, kad turtai nepadėjo patekti į rojų. Ir kad turtai buvo apgaulė. Taip ir šita psalmė, būtent 49 psalmė, jinai akcentuoja, kad žmonės nepasitikėki turtais. Tai nenuvesiusi amžinybę. Ir kaip gali milijoninė sąskaita man garantuoti amžiną gyvenimą, jeigu tai susijęs su Dievu. O dabar tu kaip psichologas žinai tą dalyką tikrai, kad kaip ten žmogus iš pradžių siekia kažko ten gerbuvio, maisto gerbuvio, paskui pinigų kiekio, paskui jau kaip pinigus patenkina, paeina iki valdžios, o po valdžios pasiekimo prasideda despotizmas, teisingai? Taip, čia kaip tos, filmukas Gelda, atsimeni auksinė žuvelė. Jo. Kai turi vis daugiau reikia. Jo. Tai vat gal tas irgi ir įtraukia tas turto siekimas, nes tu pajauti valdžią virš kitų žmonių ir pasijauti toksai nedidukas dievukas? Turbūt ta valdžia saldi to, kad tu gali kontroliuoti kitus, kad tu esi aukščiau jų, tu gali patampyti už virvučių kaip arklį, žinai, pažabotą. Mhm. Ir kuriasi tada korporacijos, kurios užvaldo daugiau, bet čia, kaip sakyčiau, kiti dalykai, bet tas matyt saldumas visas tiem žmonėm yra, kad net tu klausai kitų, bet tavęs klauso. Čia, žinai, primena kaip tos labdaros fondai, kurį kuria milijardieriai, žinai, ir kur visas pasaulis metasi po vieną kitą euriuką iš savo negaliu, o jie irgi įmeta tą patį euriuką. Ir dedasi labai, labai dideliais, žinai, įmeta tenai kelis tūkstančius eurų, kai į dieną milijoną gauna, žinai, ir visi galvo, oh, žinai, kokie jie šaunuoliai, iš tiesų... Atrodo, žinai, kas labai keista, kad kuo tu turtingesnis, to netrodo, kad tu būtum dosnesnis ar pagalbesnis. Tai vėl mes turime pavyzdį su našle, kurie aukojo ir kurie atidavė du paskutinius skatikus ir Dievo akyse tai buvo daug daugiau negu tie turtingi žmonės, kurie aukojo Jėzaus dienomis, įmesdavo ten po 10 ar 20 skatikų, bet jiem likdavo dar 100 skatikų. Iš pertekliaus įmesdavo, jausdavosi didžiausi didvyriai. Taip. Tai va, mes matome, kad Dievas viską vertina visiškai kitaip ir mes šitą psalmę kalba, kad žmogus negali atpirkti ar sumokėti Dievui savo milijonais, milijardais tam, kad gyventų amžinai arba būtų prikeltas. Ir tai gali padaryti tik Dievas. Ir Dievas sumokėjo tą kainą, dėl kurio žmogus gali būti prikeltas. O Dievo sumokėta kaina yra labai didelė, tai jos sūnaus auka. Ir nekalto sūnaus, nenodėmingo sūnaus auka. Ar nėra be galo sunku žmogui pripažinti, kad jisai nėra nemirtinga siela? Ar tai nėra, kaip sakyt, žmogui begalinis lūžis, taiga suprasti ir pripažinti, kad ne, tu nebūtinai eisi amžinybę, tu nesi gyvybės šaltinis? Iš tiesų, tai... Mes matome vienas tekstas, antras, trečias Senam testamente kalba apie tą prikelimo viltį ir kalbant apie tuometinį pasaulį, pagoniškas tas tautas, ten mažai ką rasi, tarkim, jų mitologijoje ar jų padavimuose skaitant, ką archeologai šiandien randa, ten nėra apie prikelimo viltį, ten yra apie amžiną nebūtį. Ir matytas žmonės labai slėgė ir galiausiai mes turime graikijos filosofus, kurie pametė idėją šitam pasauliui, kad mumis yra kažkokia nemirtinga siela, kuri prigijo labai. Ir kas keišiausiai prigijo netgi krikščioniškoj bažnyčiai, kuri turi šventą raštą, kuris kalba apie prikelimo viltį. Ir manęs prieš keletą metų teko kalbėti su... susirašinėti su vienu žmogumi, kuris man bandė įrodyti apie sielos nemirtingumą, remiantis būtent šitą psalmį 49 ir tais tekstais, kurie kalba apie tai, kad žmogus negali savęs pirkti, negali sumokėti Dievui savo išpirkos. Bet jis tame mato, kad yra žmoguje gyva amžina siela.
aš šituose tekstuose to nematau. Bet kaip jis, nežinau, kaip jis mato, bet įdomu, kad žmonės, kai kurie skaitydami tos pačius tekstus, vieni mato nemirtingą sielą, o mes matome apie tai, kad Dievas duoda viltį būti prikeltiems. Jo, bet pažiūrėk, tą patį tekstą žmogus paskaito po pusmečio ar metų ir jisai mato kitą dalyką. Būna ir taip, kaip švietimas. Ja, jo, ar nėra, kad kuo daugiau skaitai rašto, to daugiau suvedi galų, kaip sakant? Priklauso nuo to, kiek tu pažįsti raštą, nes paėmus, kaip aš vis kartuoju, tekstą paskaičius be konteksto, išėmus vieną tekstą, tu gali daug ką prie jo prilipdyti arba iš jo iš ten išpešti, kaip sakyti. Mm. Jeigu tu paimi visus tekstus, sudedi juos į krūvą, tai tu gauni bendrą vaizdą tokį ir tada matai, kad galbūt tavo kažkur supratimas nėra teisingas, nes prieštrauja kitiem labai akivaizdiems tekstams. Tai dėl to mes ir kalbam, bet tyrinėjimą teisingai. Taip. Gerai, šokim į sekančią psalmę. Nu, sekančią, 71. Taip, dar viena labai įdomi psalmė. Šiaip šitą psalmę vadinu senjorų psalmę, kurie sulaukė gražaus, garbaus amžiaus. Kodėl? Todėl, kad šita psalmė, jinai, tai yra malda Dievui, tai su prašymu 9 eilutė 18, kur sakoma, taip, neatstumk manęs senatvėje, mano jėgoms senkant, nepalik manęs Dieve, net žilos senatvės sulaukusiu, būk su manimi, kol skelbsiu tavo galybę visoms būsimoms kartoms. Tai yra būtent atėjus tiems metams, tada jėgos apleidžia fizinės, dvasinės, prašymas, kad Dievas vis dar mane lydėtų. Taip, bet pagrindinis tekstas šitoj psalmėj vėl yra 20 eilutė, kurioje sakoma, tu siuntėj man daug vargų ir kančių, bet vėl mane atgaivinsi, iš žemės gelmių iškelsi. Čia yra vėl matoma viltis, kad žmogui sulaukus daug metų, nusilpus ir numirus, žmogus atgula į žemę paprastai. Ir čia vėl girdime viltį, kad žemės gelmių aš būsiu iškeltas. Ir nežiūrint, kad mano gyvenime buvo daug vargų kančių, bet ateina galiausiai ta šlovinga diena ir būsiu paaukštintas ir toliau sako, taip, suteiksi man daugiau garbės, nuolat mane guosi, 21 eilutė, 22, ir aš šlovinsiu tave arfą dėl tavo ištikimybės, mano Dieve, skambinsiu tau šlovės giesmę, lyra Izraelio šventasis. Štai kalba, sako, kai būsiu pakeltas į žemės gelmių, aš tave šlovinsiu. Na gerai, argumentas, čia klausimas, argumentuojant tai, kad psalmės yra poezinės ir lyrinės. Kodėl tu, pavyzdžiui, šitą tekstą priėmė kaip tiesioginį? Kodėl čia negali būti kaip nors lyriškai įviniota? Kitaip tariant, perkeltinė prasme kažkas, ar ne? Na, tarkim, taip. Na, galbūt reiktų pažiūrėti į kitus tekstus vėl, kurie, kaip matome, jeigu mes skaitėme prieš taip psalmę, mes apie Jobą, čia irgi yra ta pati mintis, į ką aš noriu atkreipdėmėsi. Aš paskaitysiu tam tikras rinktinai eilutės iš šitos psalmės, kur kalbama vėl apie atpirkimą. Pirma eilutė. Tavyje viešpatė ieškau žovijos, neleisk man niekada nusivilti. Penktai eilutė. Juk tu mano viltis viešpatė, nuo pat jaunystės tavim pasitikiu viešpatė. Psalmininkas sako, kad tu mano viltis ne tik sulaukus to garbaus amžiaus, bet tu mano viltis buvo ir jaunystės dienomis. 14 eilutė. O aš visados turėsiu vilties ir nuolat didinsiu tavo šlovę. Tai sako, tu mano viltis esi nuo jaunystės iki senatvės. 15 eilutė. Mano lūpos pasakos tavo teisius darbus. Visada kalbėsiu apie tavo išgelbėjimą, nors ir nepajėgsiu jų apsakyti. Psalmininkas vėl kalba, kad jis turi būti išgelbėtas, kaip anuose mes girdėjome, kad atpirktas. 17 eilutė. Dieve, tu mokėjai mane nuo jaunystės ir aš iki šiol skelbsiu tavo nuostabius darbus. Taip, per visą gyvenimą jis turi tą viltį, tikėjimą,
Ir 22 eilutė sako, ir aš šlovinsiu tave arfą dėl tavo ištikimybės, mano Dieve, skambinsiu tau šlovės giesmę, lyra Izraelio šventasis. 23, kai gėduosiu šlovės giesmę tau, džiūgaus mano lūpos ir visa mano gyvastis, kurią tu atpirkai. Tai čia mes vėl girdime tą pačią mintį, kad aš esu atpirktas. O atpirktas, tai kam atpirktas? Gyvenimui. Reiškia, ką mes matom Biblijoje, eina viena tokia pagrindinė mintis. Tie, kurie turėjo viltį Dieve, jie supranta, kad dėl savo nuodėmingumo yra pražuvę ir kad jiem reikalingas atpirkėjas. Ir atpirkės reikalingas ne tik tam, kad šitam gyvenime Dievas tave laimintų, bet visą laiką atpirkimas siejamas su būsimo amžinu gyvenimu. Todėl aš iš to ir matau, kad kai jisai kalba, sakykime, perkeltinė prasme, net į žemės gelmių tu mane iškelsi, tai yra, kad ir lyriškai išreikšta, bet tai yra ta prikėlimo viltis. Mhm. Kiti matai aiškina, kad ta nemirtinga siela, jinai yra siela, bet jinai keliauja ten į visokius ar ten pragarus ar kažkur tai, o atpirkimas reikštų, kad jinai keliauja pas Dievą. Bet čia tiesiog norėjau pabrėžti tą mintį, kad yra dėl to ir mes kalbėjom, kas vyksta su kūnu, kas vyksta su siela prieš tai, ar ne? Ir matom, kad realiai nieko nevyksta numirus. Taip, guli kape ir lauki prikelimo, arba neprikelimo. Taip, aš tokia, tai randu šventajame rašte. Gerai. Aš taip matau. Gerai, dabar su atpirkimu. Atpirkimas irgi turi sąlygą. Kokia? Teisumo? Ar priėmimo? Ar atperkami tik teisų žmonės? Tu man pasakyk. Atperkami tie, kurie priima atpirkimą. Tai būtent... Ką tu pasakytum tam, kuris sakytų, atpirktas, kartą atpirktas visiems laikam? Viskas. Kristus nusipirko, Kristus mirė už žmonės ir visi dabar priklauso jam ir jisai visus ir prikels. Ką tu jam pasakytum? Na, pasakyčiau tą patį, ką ir kalbėjome, kai Dievas sukūrė Adomą ir Ievą, pirmosius žmonės, jis jiems davė laisvę pasirinkti, būti su jo ar ne, pasitikėti jo ar ne. Lygiai taip pat atpirkę žmogų, Dievas davė laisvę priimti atpirkimą ar nepriimti. Dievas niekada nevertė nei sukūrę žmogų, nei atpirkę žmogų. Dievas nori savo laisvo apsisprendimo, jis nori, kad žmogus pasieteitų savo norų, niekieno neverčiamas. Todėl ar sukūrus, ar atpirkus žmogų, Dievas nesikeičia. Mhm. Ar tu nori pasakyti, kad tai, bet tai neužtenka sakyti, gerai, aš renkuos atpirkimą. Ką reiškia? Gerai, klausimą. Ką reiškia rinktis atpirkimą? Ką reiškia, čia turi pasirašyti kažkokią sutartį? Žinai. Ne pasirašyto priimti Dievo sandorą, o sandora jau turi sąlygas. Sandora turi pažadus, o pažado sandoros yra, kad tu būsi prikeltas ir tu turėsi amžiną gyvenimą mano amžinose namuose. Bet sąlyga yra, tu turi dabar pasitikėti manim ir klausyti mano balso ir daryti viską, ką aš tau pasakysiu. Tokia yra sandora. Čia kur žvaigždutė ir mažom raidelėm apačioj. Bet reikėtų ko gero neužmiršti ir pabrėžti, kad realiai yra geras su Dievu gyventi. Na, čia reikia pabandyti, kol nepabandysi, gali klausyti, bet kaip ir... Na, yra, čia iš to pačio, kaip aš tau minėjau, kad Dievas atseit kaltininkas mūsų nelaimių, iš to pačio yra primesta, kad va, gyvent pagal Dievo kelius yra labai sunku. Nu, tu tenai turi visaip tvardytis, laikytis, pasitinkauti ir taip toliau, ir taip toliau. Yra toks įspūdis sudarytas. Na, būkim sąžiningi, lengva iš tiesų nėra, nes tu turi atsižadėti šėtono pagundų.
kurios yra nukreiptos visos į tavo kūno aistrų tenkinimą. Valgyk, ką nori, kada nori, kiek nori, miegok su kuo nori, kada nori, tai yra turėk lytinius santykius, nori gražiai gyventi, vok, apgaudinėk, manipuliuok, kad tik tai būtum viršūniai, pasiektum karjerą, tai visa tai nukreipta, kad tavo kūnas būtų lepinamas. O Dievas sako, ne, netarnauk kūnui, tarnauk dvasiai, o dvasia sako, būk sąžiningas, būk doras, būk ištikimas, būk atsidavęs, visiškai priešingybė. Čia skamba taip, žinai, kaip sakyti, saldus kelias, bet labai, labai kartus vaisiai, tai ką minėjai pradžioj. Arba atvirkščiai, kartus kelias, bet labai saldus vaisiai. Taip. Jėzus kitaip įsireiškė, kelias į amžiną gyvenimą yra pro siaurus vartus. Ir reikia į siaurų kelių. Arba priešingai platus kelias ir platus vartai, sako, veda į pražūtį. Plačiai gyveni. Mhm. Gerai. Kaip manėm, psalmistas, tai visą gyvenimą tam siauram keliui. Taip, jis pasitikėjo Dievu, Dievas jo buvo viltis ir jisai sako, per visas dienas aš tave šlovinau ir turiu viltį būti prikeltas, nes aš ir toliau noriu tave šlovinti, nes tavim pasitikiu. Tu esi mano Dievas. Gerai. Tuo metu, ką sako Izaijas? O, Izaijo, tai labai įdomu, jeigu čia mes skaitome, sakykime, Jobą, Psalmes ir bandome atrasti, išvelgti tą prikelimo viltį. Tai Izaijas labai konkrečiai tiesiogiai apie tai kalba. Ir pradžioj, galbūt aš norėčiau vėl Izaiją, kadangi mes taip paskaitysim tik vieną tekstą, tai bent jau trumpai apžvelgti tą visą Izaijo pranašo knygos kontekstą, kad pirmieji skyriai rašo apie Izaijo pašaukimą, pačio pranašo, kaip jis buvo pašauktas. Pačioje pradžioje tiesa rašo apie Izraelio nedorumą, Dievo tautos nedorumą, koks yra kaip nutolęs Izraelis nuo Dievo, jisai tik tai tarnauja išorę, bet širdis toli nuo Dievo. Ir tuomet kalba apie Izaijo pašaukimą. Ir kai Izaijas pašaukimas, tuomet Dievas kalba apie Mesiją, kad Mesijas ateis ir išspręs šitą nuodėmės problemą. Ir Mesija bus sugrąžinta Dievo vaikų širdys prie Dievo. Ir tuomet jau Izaijas pradeda kalbėti apie visas tautas, apie Dievo teismą tautoms. Ir kada pabaigė kalbėti apie Dievo teismą tautoms, 24 Izaijo skyrimai yra kalbama apie pasaulio pabaigą, kad ateina Dievo teismo diena. Ir tuomet Izaijo 25 skyriui aš noriu paskaityti nuo 1 iki 9 eilutės. Kada Dievo aprašoma Dievo teismas, ta paskutinė diena, apie kokią viltį yra kalbama Izaijo knygoje. Ir skaitau 25 skyrius nuo 1 iki 9 eilutės. Viešpatie, tu mano Dievas, garbinsiu tave, šlovinsiu tavo vardą, nes tu įvykdėjai nuostabius užmojus. Visokeriopai ir ištikimai įvykdėjai tai, ką prieš amžius nutarėjai. Miestus pavertė akmenų krūvomis, tvirtovės griuvėsiais, nedorėlių rūmai, jau ne miestas, jie niekuomet nebus atstatyti. Tai čia matome, kad sako tie visi turtuoliai, kurie susikrovė turtų šitoje žemėje, viskas bus jų sugriauta, sunaikinta, nieko neliks. Toliau skaitau, trečiai lūtė šlovins tave, dėl to galingos tauto žmonės drebės prieš tave žiauriųjų tautų miestai. Silpnie ir bejėgiai bėgo prie tavęs ir tu buvai vargšų prieglauda varge, pastogė nuo lietaus, paunksmė nuo kaitros. Nors žiauriųjų sautulys kaip žiemos liūtis, tu kaip kaitra sausros metu nutildai nedorėlių triukšmą, kaip debesie šešėlį švelnina kaitrą, taip tu nutildai žiauriųjų pergalė šauksmus. Ir čia mes matome, kad sako Izaijas, tu buvai kaip pastogė nuo lietaus vargšams visiems. Tu stoji jos gyniai nuo turtuolių, kurie jos engė, išnaudojo, žemino ir taip toliau. Ir dabar tu tuos visus turtuolius sutrypiai. Ir toliau skaitom šeštą eilutę. Galybių viešpats surenk šiame kalne visoms tautoms puotą su skaniausiais valgiais.
puotą su parinktais vynais, pokylį su sultingais gardžiais patiekalais ir grinais rinktiniais vynais. Tu čia, kaip sakei, tai kartus kelias, bet saldus vaisiai pabaigoje, kurie pasitikė Dievu. Šiame kalne jis nukels tą šydą, kuris dengia visas giminės, tą nuometą, kuris gobė visas tautas. Jis visiems laikams sunaikins mirtį. Va jau prieiname dabar prie tos vilties. Jis visiems laikams sunaikins mirtį, viešpats Dievas nušluostys ašaras nuo visų veidų. Tavo tautos gėdą jis pašalins visur žemėje. Tikrai tai vyks, nes taip kalbėjo viešpats. Ta diena bus sakoma, štai mūsų Dievas, juo mes pasitikėjome ir jis mus išgelbėjo. Tai viešpats, juo mes pasitikėjome, džiugaukime ir linksminkimės, kad jis mus išganė. Ir jeigu tu pameni, tai apaštalas Jonas apreiškimų knygoje cituoja šitas eilutės būtent iš Izaijo knygos, sakydamas, kad Dievas nušluostys ašaras nuo visų verkiančių, nebebus ten nei skausmo, nei aimanos, nes Dievas sunaikins visą tai, kas atneša žmogui skausmą ir kančią. Ir čia kalba, matome, pradeda įžangai Izaijas kalba apie tą būsimą šlovingą gyvenimą kartu su Dievu. Ir jisai nusakomas kaip amžina puota. Bet pats esminis tekstas yra 26 skyriui. Paskaitykime dvi eilutės, dabar jau visko neskaitysiu. 14 eilutė ir 19 eilutė. Čia kalbam apie nedorosius. Jie mirė ir niekuomet neatgis. Jie šešėliai ir niekuomet neprisikels, nes nubaudė juos sunaikinai ir bet kokį jų atminimą išdildė. Taigi čia kalbam apie nedorėlius, kad sako, jų nebebus, jie yra amžinai sunaikinti. Ir viskas, jie yra pamiršti. Bet štai, kas sakoma 19 eilutėje. Tavo mirusieji gyvens, jų kūnai prisikels, nes tavo rasa švytinti šviesa. Todėl ir šešėlių šalis atiduos mirusiosius. Pabuskite ir šaukite iš džiaugsmo visi, kurie gulite dulkėse. Nu, turbūt aiškiau negali būti Senam Testamente išreikšta prikėlimo viltis, kaip kad Izaijo knygoje. Tavo mirusieji gyvens, jų kūnai prisikels. Mhm. Čia vėl, sakyt, gali va Izaijo pranašystės perkeltine prasme. Na jau, aš iš karto yra tiesiogiai. Užbėgsiu tau iš karto. Su ta perkeltine prasme gaunasi esmė, kad tu turi plačiau raštą tyrinėti. Taip. Neišimti iš konteksto. Ir matyt, kad eilutės, kur konkrečiai kalba, tai yra patvirtinta ne vienoje vietoje. Tai mes matom Izaijo tos knygos vientisumą, kaip eina, kaip aš pristačiau kontekstą, pristatoma teismas Dievo visoms tautoms, paskutinė diena ir galiausiai kalba, kas vyksta po paskutinės dienos. Dievo teisėjai prikiliami po jo sakoma. Mm-hmm. Amžinam gyvenimui, amžinai puotai, amžinam džiaugsmui. Mm-hmm. O tai jau viena šitos eilutės subyra visa teorija apie nemirtingas sielas. Aš tos nemirtingos sielos apskritai tokio dviejų žodžių derinio šventam rašte aš niekur neradau, kad būtų kažkur pasakyta nemirtinga siela. Tai yra žmonės paėmė du žodžius, juos sulipdė ir sako raštas apie tai kalba, bet tokio žodžių junginio vienoje lūtėje aš niekur neradau šventam rašte. Matai, čia šitą mintį paneigti, tai kodėl ir sakiau, žinai, labai žmonėm griūna visas, tu vis tiek gyveni ir tikies, kad, nu, kaip nors prasmuksiu, kaip ir egzaminą, žinai, kaip nors prasmuksiu, praeisiu, kaip nors, žinai. O šitokios eilutės sako, kad ne, niekur tu neprasmuksi ir liksi tu tenai. Atvirai pasakius, man tai, nu, žiūrint šiandien iš žmogiškos perspektyvos, man pavyzdžiui, nemirtinga siela, toks mokymas net nėra priimtinas. Tai todėl, kad aš gyvenimą šiandien patiriu kūnų. Aš nežinau, kaip ta siela, kaip jie tiki, kaip jinai patiria, bet aš žinau, ką reiškia matyti akimis, ką reiškia gerėtis Dievo kūryba, valgyti skanius vaisius, saldžius, rūkščius, kokie bebūtų, ką reiškia mylėti, apkabinti artimą žmogų, aš taip patiriu kūnų. Ir kai aš randu šventam rašte, kad aš vėl būsiu prikeltas kūnu, aš galėsiu tą patį patirti, tik jau nebus skausmo, nebus kančios, mano kūnas niekada nepavargs, jo niekada neskaudės, nebus ligų, nebus baimės, nerimo dėl rytojaus, kaip išgyventi.
nebus bado, nebus stichinių nelaimių, viso to blogio, bus vien tik gėris ir aš tuo kūnu galėsiu patirti, man tai yra viltis, o nemirtinga siela, nu, tai kažkokia substancija, kažkur, kažkas, tai ką jinai jaus, kas tai per gyvenimas, man tai nėra viltis, kad kažkokia dalis mano atsiskirtų, gyventų, aš tai net nesuprantu pačios va tos mokymo prasmės viso. Prasmė yra tokia, kad tu gyven kaip nori ir vis tiek prasmuksi. Na, nebent tai... Nesvarbu, kaip nugyventum, tu vis tiek nesunaikinamas, tu amžinas. Grinai tą, ką ir Šetonas sakė, jokių būdų nemirsi, nesvarbu kas. Nu, tai aš matau tą patį melą, tik tai Šetono, kad jūs nemirsite suvalgę vaisiaus ir šitą idėją kažkaip prilipo po truputį tarp tautų, kurios nepasitiki Dievu. Nes jeigu bet tu žinai... Jeigu, matai, labai įdomu, mes kalbam apie tą, kad ne tik prikeltas kūnas, bet apie atkurtą tapatybę kalbam. Realiai, jeigu aš netikiu šitą biblinę savoką, kurią aš randu Biblijoje, kad mano kūnas prikeltas ir tapatybė atkurta, realiai aš nepasitikiu Dievu, tada reiškis. Na, arba susikūręs esi savo dievą, arba remies kažkokią religiją, kur nesvarbu. Tu mirei, tavo energija, ten dar kažkas iškeliavo į vieną katilą ir ten paskui vėl kažkas tai kunkuliuoja. Aš nesuprantu, pavyzdžiui, logikos tame, kad koks tada... Žmonės sako, kad yra tikslas, bet aš nesuprantu tikslo, va, turėjau irgi diskusiją. Koks yra tikslas tau stengtis kurti daryti, jeigu tavęs nebelieka? Tavęs nebelieka ir jeigu nebelieka tapatybės. Nu, man tai tapatybės klausimas yra pats esmingiausias. Dievas mus irgi myli kiekvieną unikaliai, nes mes visi esam unikalūs. Taip, tai aš matau šiandien, tarkim, nu, jau mokslas, jau medicina mokslas turi galimybę šiandien patvirtinti, kad kiekvienas žmogus yra unikalus. Nėra dviejų tokių pačių akies rainelių dėl to kuriamos technologijos, kad pagal akies rainelę atrakint kompiuterį ar ten eiti pro vartus, pro duris kažkur, nėra tokių pačių piršto antspaudų, nėra tokių pačių genų kombinacijų. Reiškiasi, kiekvienas žmogus yra unikalus, nepakartojamas Dievo kūrinys. Tai yra tapatybė, nepakartojama. Šiandien bando kai kas pavogti tapatybę, ar ne? Nusikaltėliai pasinaudo tavo tapatybę. Yra duomenų apsaugos įstatymas, kuris gina tavo tapatybę. Ir tai, o kas yra siela? Tai man tas iš viso, kaip sakyti, net nesuvokim yra, o aš matau prasmę, kad aš, mano kūnas, kaip ir Jobas sakė, psalmininkai sakė, Izajas kalba, mano kūnas bus prikeltas, tapatybė atkurta. Tai aš matau tame prasmę, kad tai, kas, kad mirtis reiškia, yra tokia tik tai pertrauka mano egzistencijai, bet tai nenutrūksta, jeigu aš pasitikiu Dievu. Aš prikeliamas tas pats, būsiu Deividas Vanagas, prikeltas. Nu, gal naują vardą duos man tenais, vardas mane problema. Bet toks, kaip aš, reiškiasi, vietoj manęs nebus kito. Dievą matys ne kažkas kitas, mano akis matys tą patį kūrėją, tik tai jau bekinių galėsiu matyti. Būsi simetriškas. Taip. Nereikės Photoshop'o, kad ištaisyti. Žinai, apie piršto antspaudus pakalbėjai, mane tas kažkada labai irgi nustebino. Yra trijų tipų piršto antspaudai – kilpinis, lenktas ir suktas. Ir visus pirštai yra skirtingai. Tu nežinai, kurio piršto, kokio tipo šitas, kaip sakyti, ornamentas papuola. Visi turi skirtingus. Pavyzdžiui, vienas turi kilpinį čia, kitas turi suktą čia. Žinai, ir visi 10 pirštų turi skirtingai sudėti jį. Tai toksai įdomus dalykas, kad irgi tas identifikuoja žmogų. Bet iš to pačio, tai gerai, tai žmogaus identitetas. Kaip, identitetas. Tai jisai yra kas? Tai yra realiai atmintis. Tai gerai, tai kaip dabar yra, tu prikeltas su visais savo atminimais. Tu atsimeni labai daug blogo iš šio pasaulio. Ar tu negalėtum visą tą persinešti tenai? Tai... Supratai klausimą? Supratau, kad tada, jeigu tu viską atsimeni, ką turėjai šitam pasaulį, ar būsi laimingas ten amžinybėje, ar ne? Nebūtinai ar būsi laimingas, bet realiai,
jeigu Dievas prikelia tave, ar jisai prikels su visais atsiminimais, ar jisai, ar ne su visais atsiminimais. Gerai, paimkim automatiškai, aš suprantu, tu pasakysi ko gero taip, kad tavo pradas genų pasikeis ir tu nebebūsi linkęs į nuodėmę. Tu automatiškai nebebūsi linkęs į tą, ką linkėme šiandieną, vienai par kitaip kažką nukniaukti. Bet atmintis, taip. Dabar nepamenu tiksliai, bet radau tekstą, kur sakoma, kad Dievas, mes pamiršime, kas buvo sena. Dievas daro viską, kas nauja, kuria naujai ir sako, tai, kas buvo sena, bus pamiršta. Dievas kažką padarys su mūsų atmintim, kad mes mums nereikėtų prisiminti viso to blogio, viso skausmo, tų traumų, kurias mes patyrim šitoj žemėj. Aš suprantu, kad amžinybės atžvilgi mūsų visas dabartinis gyvenimas bus kaip kažkokia tai viena diena vaikystė ar kūdikystė. Tai taps antiek nereikšmingas tas vienas įvykis, bet mes matom, kad ir iš Kristaus, ne, likusių žaizdų, mes visą laiką žinosim, kas buvo nuodėmė. Nu, mes nebūsim karo veteranai. Tam tikra prasme taip, nes tai liks amžiams, bet aš ką suprantu iš rašto, kad į Dievo širdyje prarasti žmonės liks amžinai. Jo širdyje liks skausmas amžinai, liūdesys. Jisai niekada nepamirš nei vieno savo sukurto kūrinio, nes jis Dievas yra tobulas ir jis negali pamiršti. Ir mums bus liūdna galbūt, kad mes nematysim kai kurių savo artimųjų, draugų, bet Dievo žodis sako, kad tas skausmas nuo mūsų bus nuimtas. Kad jį pasims Jėzus savo Dievo sūnus, kaip ir dabar pasiėmė mūsų nuodėmės, kad tą blogą patirtį visą mūsų, jisai paims nuo mūsų. Gal galime pažvelgti į viltį Danieliaus raštuose? Skaitau Danieliaus pranašo knygą, 12 skyrių nuo 1-3 eilutės. Ano metu pasirodys Mykolas, galingasis didžiūnas, tavo tautos sargas. Užeis metas tokių vargų, kokių dar niekada nėra buvę nuo to laiko, kai atsirado tautos. Net tuo metu bus išgelbėta tavo tauta, visi, kurie tik rasti įrašyti knygoje. Daugelis miegančiųjų žemės dulkėse atsibus, kai kuriems žinajam gyvenimui, kiti gėdai ir amžinajai negarbiai. Išmintingiai išvyties dangaus kliauto spindėsiu, o vedusiai daugelį teisumą bus tarsi žvaigždės per amžių amžius. Taip apie tokią viltį prikelimo kalbama pranašo Danieliaus knygoje. Prie to pačio prikelimo identiteto prikelimo ir toliau gyvenimo klausimo. Žiūrėk, man dar viena tokia Biblijos vieta irgi prisiminiau. Kai Kristus mirė. Taip? Taip, mirė. Prisikėlė krūvą žmonių. Taip. Ar tu gali tą vietą pakomentuoti? Aš palikčiau šitą komentaruose žmonėms pasakyti savo mintis, ką jie galvoja, nes ateinančią savaitę apie tai bus daugiau kalbama. Mhm. Būtent apie prisikėlusių žmonės iki Jėzaus prisikėlimo ir jo mirties metu. Mhm. Tai gerai, jie prisikėlė, galvoja, prisikėlė jam žinai gyvenimo. Ne, dar ne. Dar ne. Tai yra, jo, tai yra įdomi irgi ta mintis su tais prikeltais neamžinai gyvenimo. Čia gal vis dėlto dar reikėtų tą paminėti, kad ko gero vis tiek visiems yra klausimas, ar aš būsiu prikeltas. Kaip tu manai, ar iš šitų visų mūsų didžiūnų, kurias mes skaitėm, ar jie abejojo prikelimu ar neabejojo prikelimu? Kodėl mes abejojam prikelimu?
Bet ar nėra tai labai žmogiška abejot? O tu matai savo, tu matai, kiek yra dalykų šiandieną, kuriuos mes prasileidžiam su nuodėme, susikolaboruodami. Kolaborantai. Ir tada tu abejoji, ar tu būsi prikeltas? Aš nežinau, ar tu abejoji, Laurinai, aš nebejoju, kad būsi prikeltas. Nebejoju, aš abejoju. Žinok, būna situacijų, kur tikrai galvoji, ir vėl sukolaboravai su nuodėme, ir vėl sukolaboravai su nuodėme, ir kaip mūsų vienas pažįstamas brolis, kuris meldžiasi Dieve, duok man numirti teisėjo mirtim, ar ne? Tai tu niekada nežinai, kada tu gali, kaip sakyt, kokiam momente tu gali numirti, kada tavo malonės laikas baigsis, ar tu nuėjai miegoti susitaikę su Dievu ar ne? Tai va čia pagrindinis klausimas, kurį tu paminėjai. Jeigu aš nusidėjau ir mes esam nuodėmingi žmonės, matai, čia aišku atskira tema, bet mums reikia vieną dalyką suvokti. Aš gimiau nusidėjėlis ir nežinau, kad aš priėmiau Kristų, aš esu nusidėjėlis. Ir tik dėl to, kad aš priėmiau Kristaus dovaną atpirkimą, dėl to Dievas mane prikels. Tai, kad aš priėmiau dovaną atpirkimo, aš netapau šventas, kaip sakyti, netapau be nuodėmės. Netapai, kaip sakyti, teisuoliu. Taip, mes per daug susikoncentruojam, ne tai, kad per daug susikoncentruojam, bet per daug pabrėžiame mūsų daromus blogus darbus. Tai persivalgiau, tai pamelavau, tai pažiūrėjau kažką nedoro, kažką pasakiau, nu, įvairiausi dalykai. Supykau. Galim skliaustose iš karto. Tu šitą sakai, bet gali būti, kad žmogus galvoja, vat kaip aš galvoju, ne tai, ką pridariau, o ko nepadariau. Ko gero nepadariau. Ko gero nepadariau. Ką galėjau padaryti gero, kur galėjau atnešti šviesą ir ko nepadariau. Ką taip. Šiandien nuveikiau Dievui. Nieko šiandien Dievui nenuveikiau. Nu, visiems tokių dienų būna, ne, kur... Nu, supranti tu principą, taip? Nieko blogo nepadariau, bet ir nieko gero nepadariau. Tarkime, ne? Tai prasikuičiau visą dieną. Tai prasikuitimas yra išmesta diena. Taip. Laikas... Taip, va čia skliausti užsidaro. Turim branginti ir iš tikrųjų... Matai, jeigu tu gyveni su Dievu, tavo troškimas tarnaut, nu... Mes vis tiek turim padaryti savo kasdienius darbus, yra pasakyta, 6 dienas dirb savo darbus, 7 yra Dievo šabas, ar ne? 6 dienos duotos mums dirbti tam, kad užsidirbti ir padėti kitiems. Mūsų darbas gali būti, mes galim daryti batus, galim būti staliai, galim būti vadovai, bet jisai nukreiptas visą laiką į žmonės. Mes kažką darom dėl kitų. Tai yra, jeigu aš darau ne tam, kad pasiekti karjerą, bet kaip padėti kitiems, tarnauju kitiems. Tas kasdieninis, rutininis darbas kartais galbūt ir atrodo prasikuiti tame, bet tu kažkam darai kažką. Mhm. Ir tada ateina tavo vienoks ar kitoks džiaugsmelis nuodėmingas, kaip tu kalbėjai, koks nors persivalgis, koks nors, ir tu matai, kad tu įvairiausiu, kiekvienas žmogus turi savo silpnybę, ne? Ir tu matai, kad tu vėl pralaimėjai tą kovą su nuodėme. Ir vėl, ir vėl, ir vėl, ir vėl. Tai matai, ką aš ir noriu pabrėžti, Laurinai, tai tik pasireiškia nuodėmės simptomai, sakykime, ar ne, kaip ir ligos simptomai yra. Simptomai nėra liga, simptomai rodo apie ligą esančią. Ir jeigu tu panaikini simptomus, daugelis žmonių gydosi, kaip panaikinkim simptomus, nėra simptomų, reiškia sveikas. Mhm. Labai gerai būtų. Tai krikščionys dažnai gyveno taip, panaikinsiu simptomus, reiškia, aš jau nenuodėmingas. Reikia suprasti, kad nuodėmė yra toks dalykas, kuris bus iš mūsų išrautas, išnaikintas tik Jėzui atėjus iš tą žemę ir mūsų kūnus prikėlus amžinybei. Tada jis bus jau perdirbtas, išoperuota iš mūsų nuodėmė. O jinai yra kol kas. Mums Dievas duoda šventąją dvasę jėgą kovot su nuodėmingais potraukiais. Kaip Paulius sako romiečiams laiškė, nepasiduok nuodėmingam kūnui, tu jam nebeskolingas dabar, tu Dievui skolingas, todėl tarnauk Dievui ir klausyk, ką Dievas sako. Bet nuodėmingus potraukius tu jausi kiekvieną dieną nuo ryto iki vakaro. Mm.
Tai yra daug giliau nuodėmės sąvoka, bet sakau, šiandien ne apie tai mes kalbam. Gera žinia yra ta, kad jeigu aš pasitikiu... Ja, aš kodėl noriu suvesti, kodėl man atrodo, kad mes apie tai kalbam, nes jeigu mes kalbam apie tavo identiteto prikelimą, daugelis žmonių galvoja, kad va, jeigu iš manęs išimtum žmogišką prigimtį, tai aš jau būsiu ne aš. Supranti principą? Nes būtent mes esame apžėlę tom to nuodėmingumu iki kaulų gilumos. Į lastelių gilumos. Nu, atomų pavadink. Bet ir gaunasi, kad mane prikels, pakeis, charakterį pakeis, va dar mes nekalbam apie charakterio pakeitimą, ne, kokiu charakteriu tave prikels? Prikels tave šiandienos charakteriu? Charakteris tau nepasikeis? Ne, charakterį mes, vienintelis dalykas, kurį turėsim prisikėlę, aš tikiu, kad tai yra charakteris mūsų, su kokiu mirėm, su kokiu užmigom, tam laiknam mėgui su tokiu prikelti bus. Tarp kitko, Danieliaus 12 skyrius, ką sako, dar grįžkim prie Danieliaus 12 skyriaus antros eilutės. Daugelis miegančių žemės dulkėse atsibus, kai kuriam žinajam gyvenimui, kiti gėdai ir amžinai negarbiai. Čia kalbama, kad visi bus prikelti. Kai kurie galbūt galvo taip, nu, gerai, aš netikiu Dievu, man jo nereikia, aš išnyksiu ir viskas. Bet Biblija sako, kad vis tiek visiems teks atsistoti Dievo akivaizdon į Dievo teismą ir išgirsti jo nuosprendį. Čia nėra taip, kad tu prasmuksi kaip nors ir apeisi Dievo teismo dieną. Ne, Danieliui aiškiai buvo parodyta, jisai matė, kad visi bus prikelti, tik apie reiškimų knygą jau aiškina laiko atžvilgių, kada bus teisėjai prikelti ir kada nedorėjai. Tai nevyksta pačiu metu. Bet bus du prikelimai – teisiųjų ir nedoriųjų. Niekas neišvengs šito ir visi kažkada gyveni šitoj žemėje turės susitikti akis į akį su savo kūrėju ir duoti jam ataskaitą už savo gyvenimą. Mhm. Čia kaip kalbėjai, žinai, kokiu charakteriu atsikelsi, tai čia kaip ir prieš tai kalbėjom, kaip ir į sapną, žinai. Sapne ten prisikaupiai kažko turtų, namus pasistatėjai, atsibūdai nieko neturi. Bet vieną dalyką iš sapno išsinešiai. Tu atsimeni, kad ten, kas ten buvo. Taip. Ir tu išsinešiai savo charakterį. Tu koks ten charakteris buvai toks ir atsibūdai su tokiu charakteriu. Tai žinai, tokia paralelė gali suvesti, žinai. Tai čia tas pats miegas, kaip tu sakai, nu vakare atsiguliai užmigai. Ir visa, ką tu turi dabar turtai, ką tu bet turi, tu nieko disponuoti negali, tu miegi. Tu nieko nejauti, tu nieko nematai ir į te atsikeli kas? Atsikeli toks pats su savo, kokiu užmigai, su kokiu, jei pykčiu užmigai, su pykčiu atsikeli. Jeigu su ramybė, užmigai ramybė atsikeli. Mhm. Tai va, ir kai pradedi pasižiūrėti į save, atrodo, kad ar tu tikrai vertas prikelimo? Kai žiūriu į save, negaliu... Suprast, kaip galiu būti išgelbėtas, kai žiūriu Jėzų Kristų, negaliu suprast, kaip galiu būti prarastas. Tai va. O jeigu išgelbėtas, išgelbėtas toks, kaip sakyt, išgelbėtas kaip asmenybė. Taip. Taigi, rezumuojant šią pamoką, Davidai. Tai noriu pabrėžti, kad nors mes šiandien gyvename 21 amžiuje apsupti vis dar graikiškos filosofijos, kad egzistuoja nemirtinga siela. Iš Biblijos mes matome ir Senam Testamente jau ta viltis yra išreiškiama. Pradžioje galbūt ne taip ryškiai švietinai, bet per pranašus jinai vis labiau buvo atskleista, kad Dievo žmonės, pasitikintys Dievu, Dievo teisėjai, bus prikeltiem žinam gyvenimui. Ir mes matom, Senam Testamente yra išreikšta ne sielos nemirtingumo idėja, bet mokymas apie prikelimą iš mirusių. Ir kad miegas yra laikina būsena, ir gera žinia yra ta, kad mes busim prikelti su savo identitetu. Mano tapatybė bus atkurta, jinai niekur nedingsta. Kaip tai vyks, raštas neaiškina, mes to nežinome, tai yra Dievo paslaptis, bet... Aš tai palieku savo kūrėjui, jeigu jam nebuvo problema sukurti milijonus galaktikų, visą visatą ir mus
sukurti mikro ir makro pasaulį, tai nemanau, kad jam yra didžiulė problema išlaikyti, kol aš esu miręs mano tapatybę ir ją vėl gražinti, kai jis mane prikels. Gerai, ačiū Deividai už tyrinėjimą kartu. Ačiū žiūrovai ir klausytojai, kad buvot kartu. Ir be abejo kviečiame jūs prisijungti sekančią savaitę. Šiam kartui tiek. Ir nepamirškite rašyti savo atsiliepimų, komentarų, pasvarstymų, ką jūs randate šventajame rašte, kalbant apie prikėlimo viltį. Sudiev. Sudiev, iki susitikimų.